pradžioje Dievas sukūrė dangų ir žemę. Atsiprašau, čia truputį kita istorija. Iš tikrųjų seniai, labai seniai, net praeitame amžiuje, tolimojoje paukščių tako galaktikoje, Saulės sistemos planetoje Žemė, pačiame Europos centre, nedidelėje, ką tik laisvę atgavusioje valstybėje, šiek tiek žemyn upe paplaukus, pačioje Lietuvos širdyje, Kaune, viename blokinių namų mikrorajone, ant garsaus knygnešio Mykolo Račkaus žemės atsirado Kauno Jono Pauliaus antrojo vardu pavadinta gimnazija. Na, iš pradžių ji vadinosi kitaip. Tad pakeliaukime laiku ir susipažinkime su mūsų gimnazijos istorijos kai kuriais faktais. Kaip sakoma, Roma nebuvo pastatyta per dieną. Taip ir mūsų gimnazija. Ji kūrėsi ir keičiasi jau 30 metų. Tad apie viską nuo pradžių. Pirmaisiais nepriklausomybės metais Šilainiuose buvo statoma 53-oji vidurinė mokykla. Tai buvo paskutinė mokykla Kauno mieste. Tuo metu jai vadovavo Vytautas Gecevičius. Vėliau ilgametis gimnazijos direktoriaus pavaduotojas ūkio reikalams. 1991 rugsėjo 1-ąją mokykla pirmuosius mokinius pasitiko ne visiškai užbaigta. Daugelyje klasių nebuvo grindų dangos, nebuvo suolų. Pirmas rugsėjo savaitės mokiniams buvo tik darbų pamokos. Jie kartu su mokytojais baigė įrengti mokyklą. Tais metais mokyklai vadovavo direktorius Valdemaras Krasnadamskis. Na, o po metų prie mokyklos vairo stojo Rimgailė Johana Gulbinienė. 1993 metais direktoriumi tapo Liudvikas Lukošius. 1993 metais mokyklai suteiktas lietuvių tautinės tvirtybės simbolio ąžuolo vardas. Ar pastebėjote, koks galingas medis auga mūsų mokyklos kiemo centre? Mokykla pasirinko etninės kultūros, pilietiškumo ir krikščioniškosios moralės ugdymą. Mokykloje tuo metu gimsta labai daug naujų tradicijų. Viena jų – gimnazistai baigdami ją pasodina vardinį ąžuolą. Švenčiamos įvairios šventės. Rugsėjo 1-oji – mokytojų diena. Klasės dainos konkursas. Muzikiniai penktadieniai. Kalėdinių giesmių popietės. Grabnyčios. Žvakių liejimo šventė. Šokio ir judesio šventės. Šimtadienis, užsienio kalbų, gamtos ir tiksliųjų mokslų dienos, madų šventė, poezijos šventė, spaudos atgavimo, knygnešių diena, paskutinio skambučio šventė, iškilminga brandos atestatų įteikimo ceremonija bei daugelis kitų švenčių ir renginių. Iškilmingų švenčių metu skamba gimnazijos himnas Aš pasėjau ąžuolą. Taip pat iškilmingai švenčiamos valstybinės šventės. Kasmet mokykloje lankosi gausybė įdomių svečių – muzikantų, poetų, rašytojų, ambasadorių, ministrų ir taip toliau. 1994 metais fizikos mokytojas Dobilas Juška įkūrė folkloro ir žygeivių klubą Gilė. Giliukai mokykla garsina iki šių dienų, jau 27 metus. 2003 metais jie tapo geriausių folkloro ansamblių Lietuvoje. Jiems buvo įteikta aukso paukštė. Per visus tuos metus klubas Gilė surengė 100 koncertų, įrašė 8 kompaktinės plokšteles, 154 kartus išėjo į žygį. 528 naktis miegojo po žvaigždėtų dangumi, nukeliavo 7582 kilometrus. Bendramžis su mokykla yra etnografijos muziejus Seklytėlė. Čia kaupiami eksponatai susiję su mokyklos istorija bei Lietuvos praeitimi. Vienos tradicijos keitė kitas, keitėsi žmonės, keitėsi ir pati mokykla.
1995 metais šalia didžiosios mokyklos įkurta pradinė mokykla. 2005 metais tapo katalikiška Ąžuolo vidurinė mokykla. Mokykloje pašventinta koplyčia, kurią puošia mokinių tekstilės, medžio, metalo dirbiniai. 2013 metais mokyklai suteiktas Jono Pauliaus antrojo gimnazijos vardas. Tais pačiais metais gimnazijos kapelionu tampa Andrius Alminas. 2014 metais gimnazijos vėliavą ir logotipą pašventina kardinolas Sigitas Tamkevičius. 2016 metais pirmą kartą švenčiamos Jono Pauliaus antrojo gimnazijos vardynos Atverkime širdis. O nuo 2017 metų gegužės 18 dieną švenčiame mūsų globėjo Jono Pauliaus antrojo gimimo dieną. 2017 metais gimnazijai pradeda vadovauti direktorė Ramutė Latvelienė. Atnaujinamas gimnazijos kiemelis. Atnaujinamas ir iškilmingai atidaromas gimnazijos stadionas. Prie gimnazijos įrengiamas žiedas apsisukti automobiliams. 2019 metais duris atveria naujai suremontuota ir atnaujinta aktų salė. Gimnazijoje įkurta moderni biochemijos laboratorija, 3D biologijos kabinetas, atnaujintas fizikos kabinetas. Pamokose mokiniai ir mokytojai naudoja išmaniasias lentas. Gimnazija dalyvauja įvairiuose tarptautiniuose projektuose. Mūsų mokiniai bendrauja su bendramžiais iš Estijos, Turkijos, Graikijos, Bulgarijos, Belgijos ir kitų šalių. Didžiulis dėmesys skiriamas sielovadai. Veikia katalikiški būreliai, bendraminčiai jungiasi į maldos, šlovinimo grupes. Vyksta įvairūs renginiai, religiniai pokalbiai, liturginis švietimas, rekolekcijos. Įdomus faktas, kad nuo pirmų mokyklos metų dirba tik mokytoja Ada Kazlauskinė ir raštinės vedėja Vida Grimienė. Taip pat čia dirba mokytojai, kurie baigė šią mokyklą. Tai Aurelija Vasiliauskinė, Jurgita Greitėnienė, Agnė Jankauskinė ir Artūras Sinkevičius. Taip, mūsų gimnazija ypatinga. Ypatingi čia besimokantys vaikai, ypatingi čia dirbantys žmonės. Ypatingi čia dirbę žmonės. Visi esame atsakingi už mūsų gimnazijos praeitį, dabartį ir ateitį. Tad kurkime gimnazijos istoriją kartu.